Taigi, sveiki jūs vis ir, Aistė. Sveiki. Grūzas, ne? Grūzas. Jo, grūzas. Dabar mes tik filmavom, paėmėm antrą vietą, aš principas nekelsiu. Principas. Tu žiūrės, ten toks geras video buvo, mes taip jau ištrynėjau, jis jau dingęs, jisai dingęs, jisai visam laikui dingęs. Gerai, čia, tada iki dabar iki Deimanto, aš vėl tada lovą. Gerai, hebra, aš žinau, kad aš bet varsų žaisti nemokėjau prieš tai. Dabar jau gal biškį išmokau, man reikia blokų. Dabar profo sėdės. Ne, ta prasme, man reikia blokų. O ką yra, na? Ne, aš viską tenku. Tai kaip aš žaisti iki mido? Nežinau, kad norite prieki, man reikia apginti lovą. Aba, gerai. Oi, neto nusipirkau. Nu, gerai, žali jau ten ir viso. Aš neto nusipirkau karočią. Ką pirkai? Netyčia buvo nusipirkau. Tai dabar apdėsiu, gerai bus viskas. Taip. Tarpčiukas mus. Va, gerai. Jau geltonį prarado lovą, primeti. Tai ten greitai būna kai kurios pravaro, nes nežiūriu savo lovos. Dasikas iki mido, neapdėdalos. Mano sprintas bauginasi kažkodėl tai. Nežinau, aš varau pas žalius lovą įdaužyt. Na, davai, varyk. O, išgriau į lovą jo. Jei, aš jų generatoriuose dabar. Ir aš atvečiasi. Aš malės. Has not... O, green dar... Gerai, kol yra green, aš negaliu į čia atsidaryt. Na, aišku, galime žudyt, aš irgi čia. O, aš padėsiu tu. Ne, reikia. Tai padėjau. Čia reikia gerai pastatyti tą... laiptukus. Bet mes dabar esam vieni saloj. Šitoj, mes turim dimantinį generatorių. Vieni. Oh shit. Gerai, ką veikiam? Nežinau. Gerai, aš paugreidinau generatorių, bet nežinau, ar mum ar jiem. Čia mum. Nes aš per jų teamų greidą apgreidinau. Tai ne, viskas gerai. Kaip čia greitai iškrenta visi? Įdomiai. Gerai, man baigėsi vilna. Ar aš galiu rizikuoti? Rizikuoju. Aš turiu vilnas. Rizikavau. Paja. Kaip gal grįšiu. Aš tai pastatysiu. Man nereikia šiuo čia. Ką čia vieną paėmė? Du paėmė. Ką čia baika? Ten tik du buvo. Aš padarysiu. Čia daug generatoriai yra. Ne? Aš ten bijau į kalių. Aš blokų neturiu, ką aš padarysiu. Nu jo, iš tikrųjų. Gerai, kad aš turiu. Aš dabar buvau nusipirkti. O tu apdėjai lovą? Šiandien kiek kainuo apsidienas, kai tenka apdėti visą lovą? 8. Aš turiu 4. Aš turiu 3. Dar atsiras ketvirtas už lansimą. Turiu 6. Pas mus ateina į ką. Gerai, ateik. Ateik tu, jis turi TNT. Oh shit, dabar negaliu biškiai ateit. Bandau ateit, gerai ateinu. Numečiau. Bet to, hebra, aš Edviukas, nes Aistė man sugalvo tokį niką šitam video. Man sakė tokį vardą pasimtai. Pasėmiau. Bet jau susikino. Jo, aš tu fucking to barbosas. Iš 4. Einam, obsidianą. Nežinau, čia labai nepatogiai šitas. Tai nenukris. Gerai, tai man dabar reikia spėjai nusipirkt, reikia stuff, kad pragriaut. Tai... Jo. Dėk man emeraldą. Gimmy. Emeraldą ar deimantą? Nu, ką būtų. Emeraldą, ge. Ką jau pirksiu už emeraldą? Tai po greitį, obsidianą tos nepadaryk. Nu, o apie keksą tu neturi. Turiu. O, gerai. Gerai, va, 1, 2, 3. 4, 5, 6 ir dabar šitą, kad ten labai šios. Primes blogai uždėti. Ir taip tada... Pas mus ateina. Ane? Bet jis nieko nepadarysiu. Atgaidys. O TNT gali sunaikint tą, ar ne? Tarsime lovą pačią. Lovą pačią. Jeigu padeda TNT prie lovą pačios, ar sunaikino? Nežinau, man atrodo ne. Su ranka reikia iškirsti. Gerai. Komandos... Tai ką čia paupgreitina? Nežinau, bet tai kažkaip pink yra tik vienas. Gerai, viskas čia. Aš turiu diamond kirvį, gerai. Oh shit. Škur? Ai. Nusipirkau. Gerai, aš varau iki diamantų ir tada varau iki medo. Ja, būdu jau ten. Aš noriu diamantų. Varau iki raudonų diamantų. Ja, būdu ten. Jo. Jie abudu yra fucking ten ir aš bėgu.
Give me diamonds. I want some diamonds. I have 4 diamonds. Gerai, aš užstrigęs ant baliono vieno. Primeti tu? Jo, zaibys. Aš tai irgi išliekosis. Aš tave matau. Išmečiu labudu. Reikia iki bazės. Į bazės varyt? Ai. Ai, ten viskas gerai su bazė. Paėmė jų diamonds. Fuck. Kas buvo? Ne, paėmė jų diamantų. Aqua. Išmirė. Visi? Aš galiu paimti. Neidu, ai, tai ką palauti, ką aš aqua nužudžiau? Gali būt. Ta prasme, nes aš tai juos abu išmečiau, aš nežinau, kad jie neturi generatorius. Tai jo, jo, jo. Na, įdomi. Lovas neturi. Negeneratorius. Nu jo, jį lovas. Ups. Gerai, viskas. O, turėsime emeraldų. Aha. Emeraldų. Turėsime emeraldų. Ir pas mus ateina raudonas, man atrodo. Man atrodo, aš su kirviu galiu daryti daug damage'o realias, man geriau su kirviu duotis negu su kardu, ne? Tai gali būt, iš tikrųjų, net nežinau. Nes aš šiaip su kardu uždžiau, tai vos nenumiriau, su kirviu kaip pavariau, tai labai daug damage'o jam padariau. Gerai. Mūsų bazės žmogus. Rimtai? Meluoju. Peršikai. Negazdink. Peršikai. Aišku, peršiko, nu gazdinė mane. O, brolis muzikuoja. Tavo. Jėtas brolis. Raudonas atsiteleportavo, ką tik. Prie manęs. Jis užstrigęs. Su emeraldu? Ne, jis užstrigęs. Gaidys. Daužkį. Negali jis per toli. Oh, fuck, jis iš toli mane atkapoja. Oh no. Nežinau, būna cheaterio. Šitam serveriu. Jis galiu padėti tau. Laimė. Na, gerai. Aš čia TNT padėjau, tai jis įgavo biškį damage'o. Nu, davai, emeraldų, greičiau. Aš turiu emeraldų biškį. Tai gerai, taupykis. Aš tai jau turiu šarvus gimantinės. Jau? Jau. Easy. Aš norėčiau būti pink. Jau mes niekad nebūnam pink. Nežinau, nes mes nevykerliai. Jokavimės, bet... Nelabai. Nes mes ne pink. Pink būtumėm best. Ne. Taip. Ne. Taip. Nesiginčiau. Dėl aš barbosą, aš nesuprantu, man ten tas su tais lalalalalal ant veido, kaip jie vadinasi tie lalalalalai. Nežinau. Op, čia išmečiau savo kardą pas villagerį ir vos nesusivėliau, gerai. Ar čia dar gero mums reikia? Gerai, ta pradėjau. Man reikia dar 3 deimantų. Aš 5 turiu deimantus jau. Man reikia dar 2. Ai, gerai. Tu esi. Bazį. Ne? Ai. Man reikia dar vieno visgi. Teinu. Ai. Aš tada bendra čia su vis. Davai, man tik vieno reikia, man tik vieno. Aš greit paimsiu ir... Čia ne bendra. Tai aš... Neimt mano emeraldo. Neimsiu. Ta ką jau gali imt iš tikrųjų. Man reikia dar plokas. Nu va. Protection 3. Yes, mes dabar stiprus. Mes dabar labai stiprus, labai. Aš varau kažką žudyt. Gerai, kurie... Man atrodo pasijungia čia. A ne? Man atrodo, aš sunervinau kažką. Gerai, aš matau juos. Matau jų bazę. Jo, jis pasijungia iki Lauro. A ne? Jo. Aš jį sunervinau ir jis pasijungia iki Lauro. O kur dar, kur ta red bazė yra? Matau. Pamatysi su iki Lauro, žaidžia. Tai iš pradžių taip labai lengvas, taigi pasidarė labai sunku išdyti, ne? Labai jaučiasi, kai štola net kapoja. Nukeisim. Gerai, jie savo bazėje, bet jie manęs nemato. Gerai. Vienas čivelis vėl bėga iš bazės, bet jis gali būti tik tai deimantų eina ir vėl grįžt atgal. Ne, jis bėga visam. Gerai. Ender Pearl time. Whoop! A tu turi kažką skoštų? Jo, turiu aš TNT visokiausio visko. Gerai, greičiau, dėk. Jau kapoju, jų obsidianą kapoju. Pareina. O diamantinių turi? Yes! Nebėra jų. Yes, maladės, senalis. Tuo išmėsiu šiuose būdų. Girdėki Laura. Jop, jaučiuki Laura. Sakiau. Pajutok, o plauk. Mes su baltais tik tai likom. Realiai. Čia viskas yra sudėta. Gerai. Tai tas tai suki Laura, biškiai saugotis veiktų. Pala, man reikia dabar pasidaryti vėl šputį. Šitą. Manęs labai išpyko ir jis tada, kai Laura pasijungė. A ne? Iš pradžių belia kaip lėjo iš... Jo.
Čia nieko nepataikė man iš pačio. Neišleisiu su emeraldu. Aš emeraldu neleidžiu visiškai, nesijaudink. Atvejimą tu paėmė, ne? Jo, bet man atrodo palauk, tu padėsiu. Nu, pirka... Ai, 16. Aš nusipirksiu galbūt blokų dar. Ir savo kardą. Bandė tą kilaurą užmušti. Aš tu bandžiau bušimės, bet jie pas juos buvo trepai ir vos tik aš jau jų bazį iškart gavo žinutę. Ir jo. Gal man nusipirkti dar vieną perlą? Gal. Gali. Dar čia atsirado emeraldų, vienas. Davai. Realiai įpirkam du perlus, galima to vieną man vieną. Ar mes... Ne, nereikia. Po to žiūrėsim, po to dabar dar nereikia. Gerai, iš to padėdu atgal. Tas redas tai vienas liko. Ei, padarom šitaip. Aš nežinau, kur jis yra, yra čia tas šiteris. Nereik. Ja, čia tas, ne, čia šiteris. Kam? Ant kartų nereikia, aš turiu fucking aksą, labai daug damage daro. Vos nepamiršau TNT, labai padeda TNT. Aš nežinau, kur raudonas. Čia komposas? Ne, man komposas tave rodo. Kaip man daryt, kad atrodytų kitą? Ne, žinau. Mus ateina, man atrodo, ar ne? Net ne, tu prabėgai. Gerai. Gerai. Oba. Jie būdų savo bazį, žinau tiek. Vieną, jo, abudu jie savo bazį. Tai aš jau galiu biškį paveikauti iš mito. Tai atėjame. O, jis kilaura, jis kilaura, kilaura, kilaura. Bet aš jį vis tiek uždavau. Ok, nice. Kur? No! Tave golemas daužo. Ten golemas buvo, aš kur, aš nežinau, kad ten golemas buvo. Neina, išmest emeraldų. Aš nemačiau, kad ten golemas buvo. Come on. Man atrodo, nukrito tas golemas. O, pas kažkokius švelius vietoj villager ir kažkitai fucking wither skeletonai. Ateina link nuzo kažkoks, sargiai. Gerai, aš vis tiek, dabar, ką aš darysiu, tai man reikia nusipirkti ender perlą. Aš turiu ender perlą, bet aš... Nes jie nieko nedaro, jie tiesiog bazys ir perkas. Gerai, dabar reikia nepramisi nuo šitą parną. Aš einu jų šalia esančią bazę, į pink. Nu, davai dabar. Ai, vėl pramisinai? Jo. Kaip? Nežinau, labai didelis at... Piečiau prie tuos. Negaliu. Go, išmečiu golemą jų, išmečiu jų golemą. Gal dabar gerai? Fuck! Dabar aš susivėliau. Ne, vėl pramėsinu. Aš irgi. Iš trečio karto nepataikiam. Dar vienas golemas, nu come on! Kiek čia tų golemų pas juos? Gaidžiai. Jie pas mus gali būti jis. Ai, nors tu bazėjai. Nu bet kiek ten tų golemų? Kiek golemų galima turėti bazėjai? Nežinau. 20! Kodėl? Nu, grinai, išmečiu vieną kitas pistą, antras jį yra žiūriu. Ie. Kas? Edvard. Ką? Paimė iš medo emeraldą. Jo, aš turiu emeraldą. Jei mane šaudus strėlėm. Vienas. Debilai. Niekinčiat. Nieko aš padarysiu, aš darysiu taip. Aš lipu dabar ant baliono. Na, juk tu ką, ten prisistatė, kiek vandens jie pylė. Sakau, koks tolkas ten vandens pylė? Nu, kad netaip lengvai išskriauti. Aš jūs tiksliai galiuom balioną. Ir jie bus stato. Vėl nepataikiau ir aš. Neturiu pikekso aš. Oh my... Fuck, išmetė mane TNT. Šmepo. Ten TNT buvo ant jų fucking lovas ir iškritau. Girdė, aš nežinau, kur yra lova jų, ką daryti. Gerai, aš jau vis tiek nukartu. Ne, aš net nežinau, aš jau bandžiu. Aš irgi nežinau, kur yra lova, ką daryti. Ne lova, aš jau klausyk, o strategija. Jie nežino, kad aš čia. Aš jau vandens kilinėjau aukštin žemyn. A, gerai. Aš iškritau šmepą, bet nežinau, ar jie pastebėjo. Shiftinu aš. Va, gavau ką tik blanės, jie žino, kad aš čia. Nes nupirko blanės ir iškart gavau. Tai reiškia mane tada pušins, jei tu mirsi. Tu dar ne... Oh my gosh, tu dar ne pas juos? Ne. Dabar lovas susinkė. Kaip negerai. Aš irgi nelabai galiu. Aš turiu medinį kardą ir lanką su porą strėlių. Rip, nežinau.
galiu bandyti ateit, padėt kažką. Pasirink emeraldų kažko, aš apne, į bostikę bandys išeiti iš čia. Ar kažko tokio aš jūs numėsiu su strėlės nuo tilto. Iš čia. Matau vieną. Išmečiau vieną. Liko vienas. Oh shit, maladėt. Liko vienas, jisai žinau, kur, kad, kur, jisai iš tą žinau, kur aš girdi. Gerai, tada aš atinu. Išbūk kažkaip. Judu vandenį visaip, kaip galiu. Žinau, ką pasidarysiu. Oi, kaip gerai pasidarysiu aš čia. Oi, gerai pasidarysiu. Come on. Gerai, jis pas mane ateina, man atrodo. Aš tiesiai po juo. Nežinau, bet aš jau jį numušinėjau ir jis nukrito į vandenį. Į vandenį? Aš turiu lanką, nematau. Yes! Yay! Yes! Victory! Laimėjom. Aiste, duok 5. Mes maladės. Duok 5. Maladės. Oh, čia buvo cancer, bet laimėjom. Pagaliau. Čia buvo cancer, bet laimėjom. Aš po 8 kilus turiu. Kiek aš kilų turiu? 8, kaip ir aš. Gerai, čia bavariam. Gerai geras. O, atidarysiu mystery boxą, aš turiu mystery boxą. A, tu mums netikėjai. Gerai. Sakyk, ate. Kažką. Ate, visi. Gerai, aš šebra ir visi ate. Ačiū žiūrėt, nubėt visi raistę ir ate.